Labą, aš esu Rokos apžvalgininkė Karolina ir šiandien su jumis noriu pasidalinti Gigi Hadid įkvėptų makiažų. Be abejonės, Gigi yra dabar viena iš populiariausių it merginų ir visos turbūt svajojame kažkiek arba bent jau pagalvojame, kad būtų neblogai būtų panašiai į ją. Ir ji iš tiesų garsėja labai natūraliu, gražiu ir gyvi makiažu, tad kažką panašaus pabandysiu šiandien aš čia ir atkurti. Kadangi, kaip minėjau, Gigi dažniausiai yra pasidabinusi natūraliu makiažu, oda visada atrodo labai natūraliai ir gaiviai. Aš labai šiandien daug kažko nemaskuosiu ir tiesiog kaip makiažo pagrindą, kad išlyginti tiesiog odos toną atspalvį, šiek tiek ją sušildyti naudosiu Arkansel biurę pudrą. Ir tiesiog lengvai su dideliu šepetėliu paskirstysiu po visą veidą. Na, toliau pereikime prie akių ir čia savo rankoje aš turiu GOSH šešėlių paletę atspalvį To Be Cool in Copenhagen. Ir naudodamas jį tiesiog pabandysiu atkurti Gigi akių šešėlių įvaizdį. Jos įvaizdis nėra labai ryškus, todėl pradžiai imu štai šią rudą spalvą ir ją įdėsiu į akies voko raukšlę. Šią švelnę gelsvą spalvą ir ją padengsiu labai puriu šepetėliu visą akies voką. Su to pačiu ruda patepsiu ir apatinę blakstienų liniją. Nutraukoje matyti, kad Gigi yra pasiryškinusi viršutinę blakstienų liniją su juodu blakstienų pravedimu. Tad šiandien aš naudosiu Prestige Cosmetics Liquid Eyelinerį, kuris turi labai ploną ir labai labai patogų aplikatorių, kur tai nėra šepetėlis, bet toks tarsi kaip iš kempinėlės suformuotas smailus kampas ir juo naudotis ir brėžti liniją yra itin paprasta, tad tikrai rekomenduoju kiekvienai. Na, o nusibrėžti liniją vis tiek yra atsakingas darbas, todėl nežinau kaip aš čia atrodysiu, bet tikiuosi, kad matysi. Gigi taip pat garsėja savo labai ilgomis ir vešliomis blakstienomis, todėl šiandien pagražinti savąsias aš naudosiu GOSH Show Me Volume blakstienų tušą, kuris turi gan platų šepetėlių su daugybė šerelių ir būtent tokie šepetėliai suteikia labai labai daug apimties blakstienoms. Visgi su blakstienų tušu aš nepersistengiau, nes nusprendžiu prisiklijuoti dirbtinės blakstienas ir šiandien naudosiu Allure Lengthening blakstienas 80 numeriukas. Taigi šios blakstienos atkeliauja su savo klijais ir taip pat tokio kaip ir plastmasiniu pincetu, kuris turėtų padėti jas lengviau prisiklijuoti, tad išmėginkim. Na, blakstienom naudosiu Allure blakstienų klijus, kurie išdžiūsta bespalviai, permatomi, kad nesugadinti mūsų šešėlių įvaizdžio. Taigi suspaudžiu blakstienėlės tarp pinceto. Sunkiai man sekasi suspausti, paimu klijų, patepu juostą klijais. Na, dabar metas palaukti šiek tiek, maždaug 20-30 sekundžių. Na, ir dabar dar vienas atsakingas momentas, kai reikia blakstienas prisikliuoti, tad palinkėkit man sėkmės ir aš imuosi darbo. Nelabai man padėjo šis plastikinis pincetas, nes jis iš tiesų yra gan platus ir sunku patekti prie pat blakstienų linijos. Pasiėmiau kitą pincetą, dabar mėginsiu išgelbėti situaciją. Taigi, akių makiažas kaip jau ir baigtas, Gigi antakiai visą laiką taip pat atrodo labai platus ir natūralus, todėl aš savo antakių šiandien neliesiu ir tiesiog juos prašukuosiu, kad gražiai sugultų į vietas.
Toliau ant jos skruostų matyti šiek tiek raudonio, todėl ant savųjų aš naudosiu Max Factor Cream Puff Blush atspalvių Seductive Pink. Tai yra nuostabi, graži tokia rausva spalva, kuri nėra per daug ryški, yra labai subtili ir tekstūra šio produkto yra tiesiog nuostabi ir itin švelni. Paimsiu šiek tiek su dideliu šepetėliu ir parinksiu savo skruostus. Na ir visą mūsų natūralų makiažą užbaigsiu Catrice Lip Smoother atspalviu Sweet Caramel. Šis produktas tikrai maloniai jaučiasi ant lūpų, labai graži spalva ir blizgesys suteikia putlesnių lūpų efektą. Na, štai taip atrodo mano Gigi Hadid makiažo versija ir iš tiesų šis makiažas yra apie tai, kaip reiktų pabrėžti savo natūralius bruožus, o ne nusibrėžti ir susikurti kažkokius naujus. Tad švęskime natūralumą kartu ir tikiuosi šis video jums patiko ir buvo naudingas. Jeigu turit kažkokių pastebėjimų, visada jas galite palikti komentaruose apačioje ir iki kito susitikimo.